čia va. Ne, gal einam statyti prie kitų po medį pričiūti. Tai gerbim man direktorė, papasakokite, kas čia šiandien vyksta. Kodėl lopšelio darželio kieme tiek daug pilių? Mūsų vaikai šiais metais statė pilis. Mes pirkome tokį produktą kaip pilį ir vaikai konstravo patys iš tam tikrų dalių ir dekoravo. Ir todėl turime daug gražių pilių, kuriuose galima apsigyventi laikinai. Visas pilis turi Lietuvos vėliavą ir kovo 11-osios proga vaikus mokome, kad reikia mylėti savo tėvynę, reikia domėtis jos simboliais. Ir pilis, matote, primena Gedimino pilį labai panaši. Ir kad nereikėtų važiuoti į Vilnių, tai mes Alytuje pastatėm labai daug pilių. Ir įdomu tai, kad net patys mažiausi pastatė labai mažą pilį pagal savo dydį. Vaikams, manau, kad suteikė didelį džiaugsmą ir galimybę įlysti į pilį, pasižiūrėti pro langą, pasijusti tikrų pilieną ir galimybę atskleisti savo kūrybinės galias, naudoti įvairias medžiagas, kad pilis jau būtų išskirtinė. Ir dabar kai kurie, girdėjau, jaudinosi, kad neužsirašė pavadinimo grupės. Nu, tiesiog bandysim sužinoti, kokie čia tie dailininkai garsus ir nu, labai labai džiugu, kad vaikai gali taip kurti ir turėti tokią galimybę atskleisti savo kūrybinius gebėjimus. Na, čia yra Gedimino pilis ir mes va tokius va šitus sukom iš pieštokų ir spaliunom. Taip, ir šitą pilį dažėm, taip, viską darėm, klijavom, viską. Ar buvo įdomu? Taip, labai. Ką iš vis žinot apie Lietuvą? Kad jinai yra šalis, jinai yra šeima, meilė. Ar patinka jums gyventi taip, Lietuvoje? Taip, labai. Aš nedžiaugiuosi, kad aš lietuvis. Aš irgi. O kas jums čia patinka Lietuvoje? Nu, dėl to, kad yra daug draugų, daug gerų žmonių. Iškį sunku turėjom dažyti su pirštais taškuoti, dar su pirštais nuvynuoti, gėlytis, klyvuoti ir nudažyti. Paskui dar nupiešta knenukus. Grįžom iš kažkokios ten pamokos, iš kitos kažkokios pamokos. Tai jau buvo du aukštai pastatyti. Turėjom nudažyti, nes jinai iš pačius buvo balta ir mes ją nudašėm, darėm plytas ir dirbom. Ir kiti va vaikai padarė vėliavą atpilies. Dirbom gerai. Mūsų šalia, mūsų namai. Mūsų namai. Mūsų dėl, kad mes Lietuvoje gyvename. Mes Lietuvėje esame. Šito dešimt. Šito? Labai. Šito labai.